Žaislai ir monetos vaikučių pilveliuose, praskeltos mažųjų galvelės, dėl įtariamo apendicito atvykusios, tačiau iš tiesų gimdyti pradėjusios ir to nė nesuvokiančios nepilnametės bei šokiruoti jų tėvai. Visa tai yra tik labai maža dalis Šiaulių Respublikinėje ligoninėje dirbančio vaikų chirurgo Benedikto Jonuškos kasdienybės. Rezidentūros metu teko naujagimį 500 gramų operuoti kartu su patyrusiu chirurgu, ar pirmą žarnos anastomozę su žarna atlikti, ar pirmą apendektomiją pačiam padaryti, pirmą cholecistektomiją tulžies pūslę pašalinti, ar tiesiog pirmą lūžį reponuoti. Tikriausiai tos pirmosios operacijos labiausiai įsimena. Ir svarbiausia, kad jos sėkmingai pasibaigė ir nebuvo kažkokių labai stresinių tų situacijų, bet taip, kol kas labai faina ir žinot, kad dar tų pirmų kartų tikrai bus ir tikrai yra daug kur tobulėt, kad atlikt rimtesnių operacijų. Įvairiausių būna, aišku, labai visada liūdna, kai atkeliauja dėl smurto artimoje aplinkoje, tai atrodo toks vos netabu, bet tai yra gana dažna palyginus ir tikrai sulaukiam įvairiausių tiek iš mokyklos, tiek iš namų su smurtu. Seksualinis smurtas yra kažkas tokio, prie ko priprasti tikriausiai net neįmanoma, bet vėl ir su tuo susiduriam. Aišku, pasitaiko, va čia ne per seniausiai pasitaikė ir ne šia paauglė, kurie atkeliavo dėl pilvo skausmo, pasirodo, jau buvo prasidėjęs gimdymas. Ir aišku, visos tos rimtos ir žiaurios traumos, visi autoįvykiai, iškritimai, amputacijos ir kiti susirgimai, kurie tu, ypatingai onkologiniai, kur tu supranti, kad laukia tam pacientui ilgas kelias, o tu turi paruošti ir pacientą, ir mamą, nenugazinamas, bet supažindamas su realia situacija, tai taip, nu tų atvejų yra, kur niekada nemalonu ir su kuo aš manau nesusigyvensiu, tai su pacientų mirtim, kur tai tas toks, kur visada yra liūdna, visada pergalvoji, visada tariesi, šneki ir vis pergalvoji, ir tikrai viskas buvo padaryta taip ir kodėl būtent tai buvo, bet tai yra neatsiejama to darbo dalis. Nors pats chirurgas dirba ne vienerius metus, tačiau sako, mokytis tenka iki šiol. Pats Benediktas tikina, kad sudėtingiausia jam tapti žmogumi, mažųjų tėvams perduodančių sunkiausią žinę. Tiesiog atvyksta vaikas dėl pilvo skausmo, tu matai didžiulį darinį pilve echoskopuojant. Ir tą pasakyti tiek vaikui, tai tėvam yra be galo sunku. Ir tai ir atrodo išgyveni ir tu tą pačią situaciją, kad nu, kokius žodžius parinkti ir visada tu nežinai to teisingo atsakymo. Ar čia bandyt guosti ir viskas tvarko, gal kaip tik pasakyti, kaip yra ir kas jo laukia. Ir dar labai sudėtinga tai yra ir su tom dilemom susiduriam tam darbe, kur tu niekad nežinosi, ką matai, bet aš manau, kad svarbiausia yra likti teisingu. Pirmiausia savo, tai kad nemeluot, pasakyti taip, kaip yra, ir likti teisingu paciento atžvilgiu, tėvų atžvilgiu, kad ir jiem pasakyti, kas tai yra, kad jeigu tu neturi atsakymą, tu taip ir sakyk, aš neturiu šiuo metu atsakymą, bet mes esam keli ir darom tą ir tą. Arba jeigu tu turi, matai didžiulį darinį, tu sakai, aš matau tai ir tai, tai gali būti nuo to iki to, mes nesam tikri, kas tai yra, mes tyrinėsim, žiūrėsim, kad tėvai irgi pasiruoštų ir žinotų visus dalykus. Tai taip, tai nėra lengva, ypatingai apie komplikacijas nėra lengva, kaip operacijų atkeliauja su komplikacijom, kurios tavo operacijos metu ar po tavo operacijos įvyko, bet tai turi tą sakyti ir yra, aišku, įvairiausi mokymai, bet dažniausiai mokomės patirtim. Tiesa, darbas su vaikais reikalauja ne tik išskirtinio dėmesio, bet ir kantrybės. Mažieji visas emocijas parodo labai atvirai, sako chirurgas. Rudenį buvo net 4-metis, kuris labai riebiais keiksmažodžiais iškeikė ir mama ir visa bordinė sėdėjo šalia. Tai taip, tai būna ir tai, aš manau, yra visiškai natūralu, ypatingai, kai dar yra tų visokių gąsdinimų, kad va, tu neklausysi, vešim pas gydytoją, ar tiesiog čia tu neverk, tau nupjaus koją, yra tek ir taip girdėjot, nu, tai tas toks irgi fonas labai svarbu ir vaikai. Vaikus labai svarbu paruošti keliaujant pas gydytoją, jeigu tai yra įmanoma, nes kai tik atkeliauja ir pamato gydytoją, pradeda rėkti, tada tą kontaktą labai sunku surasti. Bet tai yra visiškai suprantama ir visiškai natūralu, žinant vaikų ir psichologiją ir dirbant su vaikais, ir mes tą puikiai suprantam. Ir yra tekę net ir po 1,5 ar 2 valandų sutart su vaiku, kad leistų apžiūrėti ar susiūt žaizdą. Ir tai yra natūralu, bet kol tu prisijaukini, kol leidi suprast, kad tu nori padėti, o ne kažką skaudžiai padaryti, kaip kai kurie gali gąsdinti, tai tas irgi užtrunka. Benediktas atviras. Dirbant su vaikais neužtenka įgauti tik jų pasitikėjimą. Darbas čia vyksta su visa šventa trejybe. Turi būti pasiruošęs viskam
iš dalies dirbti ne tik su vaiku, bet ir su ta šventa trejybė vadinama. Tai yra mama, vaikas ir močiutė, ar ten tėtis, močiutė, tu vis tiek turi ir su aplinkiniais rastą kontaktą, jiem viską paaiškinti, ne tik vaikui vaiko kalba, bet ir mamai mamos kalba, močiutė į močiutės kalba. Tai ir ta komunikacija labai svarbu ir kartais vaikų chirurgai dirba, arba tiesiog vaikų gydytojai dirba ne tik pediatrais ar chirurgais, bet vos ne psichoterapeutais, kai tu turi tiesiog nuraminti, atrodo, tos tėvus ir viską susitvarko. Kaip nuoširdžiai chirurgo pacientai parodo baimę, taip geba parodyti ir nuoširdžią padėką, kai gydytojas išsprendžia mažųjų dideles problemas. Ir labai priklauso nuo vaikų amžiaus, kai kalbam apie vaikų chirurgiją, tai yra nuo naujagimio iki pat 18 metų, tai vėl vaikas vaikui nelygus, bet dažniausiai tie geri žodžiai, tie piešiniai ar tiesiog vienas vaikas atsimenu atnešė balionėlį, nes per gimtadienį gavo vienintelį balionėlį ir norėjo tiesiog padėkoti gydytojui, kad jisai jam padėjo su problema ir man atnešė tą vienintelį balionėlį padovanojo. Tai aš aišku perdovanojau atgal jam su gimtadieniu, bet vėl tas gerumas, ta tokia tikras tas jausmas ir supratimas, kad jie tikrai tą ir jaučia ir nėra jokio apsimestinio, jokio melo ir kad tai yra tyra, tai yra labai faina. Geras žodis ir nuoširdi padėka medikams tarsi profesinis oras, kurio įkvėpus diena pasidaro žymiai gražesnė, o motivacija judėti toliau didesnė. Kas mums medikam yra labai svarbu, tiek tobulėjimui, tiek ir pasimokymui išlaidų, tai yra grįžtamasis ryšys. Ar jisai yra teigiamas, ar jisai neigiamas, nu, vis tiek iš to mokaisi. Ir aš tą padėką gydytojui matyčiau kaip tiesiog teigiamą grįžtamą ryšį, nes visi medikai dažniausiai ligonės keliauja ne dėl to, kad pasidžiaugt. Retas, kuris atkeliauja pasidžiaugt, nors tokių irgi būna. Bet dažniausiai atkeliauja su problemom, nelaimingi, riekiantis ir turintis bėdų. Ir tas fonas ligoniniai nėra pats teigiamiausias, jeigu taip galima lengvai pasakyti. Todėl tie geri žodžiai, tas būtent teigiamas atsiliepimas ar teigiamas žodis labai gali pagerinti ne tik gydytojo, kaip pačio specialisto savivertė, bet tiek ir tą psichologinę sveikatą, nes tu nuolat sukies tarp neigiamų emocijų, stengias užjaus ir tos empatijos kartais nelieka net savo vaikam namie, bet tas teigiamas žodis pakrauna tave toliau daryti tai, ką darai ir nemest. Nors kartais atrodo viską nori įsimesti ir išeiti ir nieko tau nebereikia, bet supranti, kad tame yra didžiulė prasmė ir tas geras žodis padėtų medikam tiesiog jaustis geriau ir daryti tai, ką jie daro.